Aš galvoju, kad aš buvau su valstiečiais ir esu su valstiečiais ir aš tikrai nenutolsiu nuo skyriaus. Štai taip, dar pernai pasitraukęs iš valstiečių ir žaliųjų sąjungos kalbėjo Viktoras Pranckietis. Tačiau šiandien jis pareiškė, kad nuo šiol bus su liberalų sąjūdžiu, drauge kandidatuos į Seimą. Pasirinkau vieną iš jėgų, buvo siūloma man labai daug, gerbiu visus pasiūlymus. Visi pasiūlymai gerbtini, bet negaliu visiems pasakyti taip, galiu pasakyti tik tai vieniem taip. Pranckietis sako, kad su liberalai sutapo jo vertybės. O aš skaičiau tą programą. Ir ten yra atsakinga, socialiai atsakinga visuomenė. Ten yra laisvės žodžiui, ten yra visos laisvės. Ir žinote, aš pasirinkau tarp tų, jeigu kalbėti apie vertybės, vertybę būti laisvas ir kalbėti laisvai. Liberalai Pranckietį giria. Manome, jog Seimo pirmininkas įrodė ne kartą, kad yra tvirtas, stuburą turintis politikas. Ir mes tai labai vertinam. Buvę Pranckiečio bendražygiai tokiu žingsniu stebisi. Kada žmogus iš valstiečių žaliųjų sąjungos tampa liberalų sąjūdžio nariu, tai rodo tai, kad jisai nebuvo valstiečių pažiūrų, matyti apsimetinėje. Aš tai tiesiog gerbiu kiekvieno žmogaus pasirinkimą, bet dabar šiaip keistoka, kad Seimo opozicija turi vadovybė, praktiškai valdyba ar Seimo pirmininką. Bet tokių keistų dalykų šitoj kadencijoje daug yra. Tokį padaryti kuliaverstį, tapti iš valstiečių liberalų, nu, atrodo, ir atrodo, ir taip pateisina tokį politikos klauno cirkininkų reputaciją. Pranckietis neslepia, nuomonių skirtumus liberalais jo pasisakymuose galima rasti, tačiau tikina, kad tai tebuvo valstiečių programos įgyvendinimas, o tą jis darys ir toliau, bent jau šioje kadencijoje. Aš esu tos programos atstovas, vyriausybės programos, patvirtintos. Taigi ir dabar, kaip ir tiesiau, taip ir tęsiu tą veiklą, kiek tai yra susiję tiesiogiai su programa. Nors kalba apie tvirtą Seimo pirmininko stuburą, tačiau anksčiau liberalai apie jį turėjo kitokią nuomonę. Marionete Karbauskio rankose yra tapęs Viktoras Pranckietis. Kažkada rėtės ant tribūnos, nuo tribūnos Tapino mitinge, kaip jam gėda dėl Gretos Tildišienės, kitą dieną paprotintas Karbauskio pradėjo sakyti, dėl ko jam iš tikrųjų esą yra gėda. Tai aš tada jį pavadinau agrokoncerno direktoriumi, o ne Seimo pirmininku, ne valstybės vadovu. O ir pats Pranckietis anksčiau turėjo kiek kitokią nuomonę apie vertybės bei laisvės. Jis teigė, kad demokratijos pagrindas yra mažumos paklusimas daugumai. Ne, jis man netinka. Nuo tos dienos, šiaip daug žmogiškų savybių man yra tinkama, tačiau aš vertinu jį kaip vieną iš valstybės vadovų ir parlamento pirmininką. Nuo tos dienos, kai jis pasakė, kad mažuma privalo paklusti daugumai, aš supratau, su kokiu politiniu beraščiu mes čia turime reikalą. Ir jie griebė, vat štai žinoma, ir šiuo metu populiarų politiką į savo gretas, tikėdamėsi, kad tai duos jiems papildomų balsų, tačiau tie, kurie dėlioja šitą matematiką, neįvertina tos reputacinės galimos žalos, kuri na, tiesiog akivaizdu, kad liberalų rinkėjų tą žinę yra sunku suvirškinti, kad tai virštų rinkėjų balsais, čia sunku tą būtų matyti. Valstiečiai net kelis kartus bandė Pranckietį šalinti iš Seimo pirmininko posto, tačiau nesėkmingai. Šiandien jie pakartojo, kad Pranckietis turėtų palikti šias pareigas, bet Karbauskis rankas jau nuleido, žada dėl to nebekovoti. Nieko mes jau nebesiūlysim. Vis dėlto pats Pranckietis, kaip ir anksčiau, taip ir dabar kartoja, kad Seimo pirmininko pareigų savo norų nepaliks. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.